tai vyks. Kapteliams lipsi iki pat viršaus ir atsistas čia. Pirmąją esmė taisyklė yra nežiūrėti žemyn. Aš rekomenduoju žiūrėti į tą elektros stulpą, kaip pavyzdys, ar ne? Turi stovėti tiesiai, žiūrėti tiesiai. Nulenksi galvą, nueisi kūliais, nebus smagu. Suskaičiuoju iki trijų, šokį į priekį ir į viršų, lyg bandytum šokti ant turniko. Ne? Tai turnikas ne čia, ne čia, ne ant pilvo, būtent į viršų ir į priekį, su tikslu, kad nukristum ant kojų. Bet reikia pašokti, žingsnio negalima. Geriau, ta prasme, jeigu šokit, tai šoka ant abiejų kojų. Bet ne su žingsniu, tai tu nueisi žmigal. Tas tiesiog nusivirsi, tai reiškia, šok ant kojų. Kritimo žemyn metu virvių turbina nelėti negaudo, jeigu daug musikuosi rankom, kaip pavyzdys būna, ne, tai galiu padaryti va taip. Jeigu netyčia taip padai, metimu šitinuosias ir veslau. Iki virvių įsitempimo jos su tavo rankom turėtų nekontaktuoti. Jeigu laikysi rankas taip, kaip šoksi, tai tada viskas bus gerai. Kai virvės tave pagaus, pradėsi suktis, ne, tada virvių gali prisilaikyti, pozicionuoti save, viskas gerai. Bet iki virvių įsitempimo, kaip sakiau, rankos ir virvės turi nedraugą. Tai va, esmė tokia, aš jau pasakėme kitą tą droną, šitą įjungą. Svarbiausia, kad už šito nesilaikyti rankas, kur kaip man geriausia laikėti. Ne. O taip? Ne. Ar taip? Čia skirtumo nėra, ta prasme, kad nebūtų šonė. Ir nemusiu kartu. Pastatyk kulnus, tada jausia stabiliai. Ne kažkus du kulnus. Suvaizduok, kad šokia ant turniko. Ne? Ir su trim tą turniką gaudai. Rankas va taip. Ne, tu gaudai turniką, tai tą ir daryk. Viens, du, trys. Ne, aš pas save skaičiuosiu. Hebra, jeigu kažkas bijo to aukščio, tai čia išbandymas kosminis. Ko jau ant tos tavęs, ko bus lengviau? Dabar jau jo! Bet dabar atrodo antrą kartą drąsiai, iš karto. Po kiek laiko nu kažkaip. Ne, taip smagu būtų. Thank you.
Viskas? Ačiū. Realiai tai jo, pirmas įspūdis atrodo, kad iš tavęs niekas neliks ir tu lauki, realiai pirmas jausmas, kokio tu nori laukti, tai kada tave užlaikys, nes kol krenti, tu nesupranti iš tikrųjų, kas vyksta ir galvoji, kad niekas tave neužlaikys, bet kada užlaiko, okei, bet po to yra šuolis vėl į viršų ir po to vėl kada užlaikys, vėl užlaiko, vėl yra okei. Ir šiaip labai kiaušinių suspaudė. Šiaip, kaip ir sakiau prieš tai, kad turbūt iš karto antrą kartą iššokčiau drąsiai. Bet nežinau, ar atsisakyti lengva. Bet kada jau kažkam pasakėjai, kad šoksi, kada į tave žiūri, tai turbūt supranti, kad jeigu atsisakytum, tai būtų tavo kohonas iš karto sumažėtų ant karto. Vyrams tai svarbu, vyrai mane supras. Visa kita, nežinau. Žiauriai geras kaifas, labai trumpai. Bet žiauriai kitai. Ir kitą kartą ir jums rekomenduoju. Geriau neužmerkti akių. Neužmerkite akių, nes aš nieko nepamačiau realiai. Ir dėl pernelyg didelės baimės. Nu dabar suprakaituosiu kaip šuma. Plojimai? Tokį gana lėkštį iš salės galvo. Bet iš karto, žinau, ką antrą sakyčiau, iš karto galėčiau daryti. Antrą? Na? Antrą? Na, kad buvom. Tik daug šiaip jį. Davai. Matau, šitą išjungiu, na? Ne, klaidą didelį padariau, kad užsimerkiau. Ir kaifo nepajutau visiškai. Bet tada atbulom šoką. Davai? Davai. Žiūrėk, kaip tai vyks. Užlipsi iki čia. Taip. Sukės per dešinį šoną, apsiskai atbulas ant kopečių, tada atbulom čia. Rankos į viršų ir visų šuolių metu. Ne? Suskaičiuoja iki jų, čiučiu atsvyri ir iš kūnų atsispiri, lyg šoktum atbulas į lopą. Ne? Nu, vyrai taip nedaro, bet visi. Rankos į viršų. Atimo žemyn nuo to, rankos visą laiką viršų, kai vidurės pagaus, tada jau gali laikytis. Aišku? Taip. Vadimas Zizas antras šuolis. Padėk. Užlipk ir tada sukies taip. Kiaušinį suspaudžiu taip, kad galvoju, kad spėksiu kaip mergaitė. Filipas toks tas dalykas, supranti, už tave mes jų nesudėsim. O taip atsidėt. Jep. Keičiam ranką. Ties, rankos viršu. Rankos viršu, kad turėtų ką veikti. Vienas, du. Palauk. Kaip neužmerkti akių? Dabar neužmerkti. Dabar žinai, ko tikėtis. Užims samą, taip turiu. Žinai, ko tikėtis, tai turėtų viskas gerai. Žiūrėk, kaip tolsta tyla. Visai savotiškas vaizdas. O taip, bam. Atsvyri ir čiūt. Šokį į lovą, suvizduok tą. Fuck! Wow! O dabar kaipas! Wow!
dabar kaifas. Tik tai atbolai. Nu ką, hebra, šokti tik tai atbulom, tik tai, žymiai geriau ir jokių būdų neužmerkit akių, jokių būdų, visas kaifas yra, kaip tu matai, kaip tolsta viskas. O dabar kaifą pajutau. Pirmą kartą nebuvo kaifo. Kaifas yra dabar. Ranką pabaigai išsilakyti. O dabar, dabar yra kaifas. Dabar pajutau iš tikrųjų malonumą. Jo. Būtinai du kartus ir būtinai atsimerkus ir būtinai nugarą. Must have. Must try.